Labas, Tauri. Sveiks. Kokiam tu čia verslo centre? Čia visai ne verslo centras, o ties mokykla. Ir ką tu čia veiki? Lietuvoje ar mokykloje? Pradėkim nuo Lietuvos. Na, nepersinęsiai čia grįžau. Po 7 metų Jungtinėje karalystėje ir Kinijoje šiuo metu dirbu ties nacionalinės švietimo agentūros vystymosi modelio kūrimu. Ir niekam negaliu sudžiaugti Vilniaus senamiesčio grožio. O grįžtant prie mokyklos? Apie tai galėtų daugiau pasakyti Orestas. Aš tuoj. Sveikas, na tai pasikalbėkime. Čia ieškau įkvėpimo ir gerosios praktikos pavyzdžių. O kam tau jie rūpi? Man rūpi Lietuvos ateities švietimas ir bendrojo ugdymo kokybė. Kodėl manai, kad gali tai padaryti? Nes esu dalis komandos, kuriai svarbu daryti daugiau, negu iš jos yra tikimasi. Dovile, papasakok daugiau apie mūsų projektą. Kuriame švietimo agentūros viziją? O tai kam to reikia? Tam, kad švietimo sprendimai būtų priėmimi įrodymais grįsta politika ir ją kurtų geriausių kompetencijų ekspertai. Ir kaip prie viso to prisidėsi tu? Su komanda pateiksime sprendimus, kaip tai padaryti, juk tam ir grįžau kurti šviesią ateities Lietuvą.